Mano citrinmedis pasijuto negerai. Kažkodėl krito lapas, žiūrėkit. Krito lapas ir žiūrime, kasgi jam čia galėjo atsitikti. Žiūrime įdėmiai ir ką matome. Žiūrėkit čia. Kas čia dabar darosi? Voratinklis ir labai maži geltoni taškiukai. Žiūrime iš arti, kasgi čia yra. Ir tai yra voratinklinė erkė. Jinai labai maža, tačiau gali pridaryti tikrai daug bėdų. Kasgi mums gali padėti apsaugoti mūsų kambarinius ir lauko augalus nuo kenkėjų, tame tarpe ir nuo voratinklinės erkės, ir nuo baltasparnių, ir nuo amarų. Ir tai yra universali priemonė. Nimbamedžio aliejus, jis čia jau yra visiškai paruoštas naudojimui. Ir žiūrėkit, tiesiog paimam ir apipurškiam visą mūsų augalą. Ir taip, atsiminkite, kad ši priemonė yra visiškai 100% ekologiška ir natūrali ir žmonėms nenuodinga. Todėl drąsiai galime purkšti plikomis rankomis, nebijodami, kad tai mums pakenks. Ir svarbiausia, kad jau tikrai žinau, patikrinau, kad tai yra veiksminga. Ir kad erkės to dalykų labai nemėgsta. Savaime aišku, kad nuo erkių šį apdorojimą reikia pakartoti po 2 savaičių. Būtinai. Ir dar kartą, dar 3 kartą, dar po 2 savaičių pakartokit, tam, kad jau išsirytusios iš kiaušinėlio erkės taip pat žūtų. Žiūrėkite, vokiečių gamybos NIM aliejus apsaugai nuo visokių kenkėjų. Tinka ir kambariniams augalams, ir lauko augalams, ir daržovėms taip pat, ir visiškai nekenksminga, ekologiška. Užsisakykite ir apsaugokite savo augaliukus.